Ne, dar ne. O, jau. Labą dieną, mano vardas Ana ir aš norėčiau pasakyti apie korepetitorių Vincą Andriušį, su kuriuo aš susidūriau dar prieš porą-trejetą metų ir būtent mes pradėjom kalbėti apie fiziką, o fizika buvo mano didžiausia problema mokykloje. Ta prasme, aš mokinausi beveik 1 dešimtukais, o iš fizikos turėjau 6. Tiesa, lygiai A++, nu, ta prasme, čia pats sustiprintas lygmuo, bet iš tų 6 5 niekaip neišlipdavo. Ir net mes turėjom su klasiokais tokį tarpusavį susitarimą, kad aš už juos rašau rašinėlius literatūros pamokoms, o jie už mane sprendžia fizikos užduotis. Ir man fizika atrodė tamsus miškas. O Vincas Andriušis man sugebėjo išaiškinti ją taip, kad man buvo tikrai įdomu. Ir, ta prasme, man ta fizika atrodė iš viso kažkokia tolima atskira kažkokia sritis, kuri neegzistuoja realiam pasaulyje. O jis sugebėjo ją man išaiškinti taip, kad aš ją susijau su realiais gyvenimo reiškiniais, su realybė, su tikrovė, su tam tikrais dėsniais, kurie ne tik apčiuopiamam pasaulyje galioja, o ir šiaip galioja visur ir visada. Tai labai dėkoju Vincui.